jau 25-asis portfolio peržiūras ir šį kartą atvykom į Šiaulius. Esu dėkingas fotografijos muziejui, kuris mus taip jaukiai priglaudė ir be abejo Šiaulių naktims, kurios taipogi prijungė prie šios nuostabios programos. Taigi, šį vakarą pakviečiau Virginijų Kinčiūnaitį. Sveikas gyvas. Ačiū, Giniu. Taip, atsiradus daug įvairių ribojimų sveikatos apsaugos ministerijos ir šiaip dėl žinomų priežasčių, su kaukės tampa mūsų tokia irgi, sakykime, vienaip ar kitaip galima sakyti išraiškos forma. Ar tu pats save laikai iš testinę tokią kūrybinio žmogaus išraiškas objektų? Nu, tu užsukai su klausimu. Bet galima ir nuo to pradėti. Taip, aš laikau, reikia pabrėžti tą žodį, nes esame Šiauliuose, ištestinio projekto dalim, nes, na, apie tai greičiausiai pakalbėsim vėliau, atkreipkite dėmesį į mano vaizdus, į fotografijas. Tai yra nesibaigianti pandemija, tai yra daugiau gal pasaulis po katastrofos, gal pasaulis posthumaniškas, gal pasaulis po visų viruso atakų. Tai man tai buvo tikrai labai lengva persiorientuoti į ištuštėjusius miestus, į savo paties būseną grįžti, kuri yra pati tikriausia būtent pandeminė į uždarą meditatyvų pasaulį ir išsivežti to savo jausmus, būsenas, ištuštėjusius laukus, kaimus, miestelius, turistinius takus. Ir taip aš jaučiausi puikiai. Bet kai man reikia užsidėti kaukę, kai aš matau, kaip transformuojasi mano veidas, kaip ir jūsų visų, kaip jisai gyja tokių apokaliptinių bruožų, tas pasaulis, pats artimiausias, kuriame mes gyvenam, tos pačios parduotuvės, į kurias einame kiekvieną vakarą, kaip mes susvetimėjame patys su savim ir su tais artimiausiais ir paprasčiausiais daiktais, tai va, tai jau man kelia ir nerimą be abejo. Ok, truputį gal šoktelėsim laiku atgal. Pats gimėjai Šiauliuose, ar teisingai užaugai? Na, yra toks posakis, kad aš Durpynuose gimiau. Žinote, yra Rėkyva, jas supa didžiuliai durpynai, tiruliai, tyvuliuojantis. Gimiau ten už Rėkyvos ežero, giliau į tos durpynus, kurie irgi formuoja tikriausia tam tikrą ir pasaulėjautą, ir pasaulėvaizdį. Tai, bet žinoma, jau kai tapau pakankamai sąmoningas, kadangi mokyklą lankiau vieną pradinę Lingailių kaime, ten tokiam, atrodo, gal Klydės buvo dvarelio, klasėje buvom keturiese, po to Rėkyvos mokykla, o po to jau Šiauliai didmestis, taip kad aš perėjau visus etapus, brandos socialinės. Ar tavo aplinkoje buvo kūrybinių žmonių ar meno žmonių? Nei vieno. O prisimeni savo pirmasis patirtis su menu? Buvo, žinot, visi mes babas turime, ne? Aš irgi turėjau babą, jis skaitydavo Mikaldą, tokią knygutę, nu, stebuklų religinių. Ir ji buvo iliustruota, atrodo Lenytė, nu, aš gal buvau ketvirtoj klasėj. Ir kadangi namuose daugiau beveik knygų ir nebuvo, na, buvo dar tėvo traktoristo suvirintojo 4 knygos apie traktorius, taip, ir viena apie karą, atrodo, viskas, visa lektūra. Tai man ta Mikalda buvo labai svarbi, nes ten buvo gražios iliustracijos ir tokios gražios ir viena ta šventoji Elena buvo tokia, nu, tokia įspūdinga ir šiek tiek erotiška, nes ji buvo aprengta, žinot, ją užaugino kažkur miške ir kailiai šiek tiek pravėrė nuogas kojas, tai aš įsigijau guašo 2 indelius, 2 dėžutės ir karštlygiškai su didžiuliai kvėpimu šitą mažą nespalvotą iliustraciją perpiešiau savo namuose ant kambario sienos, guašu.
mano vaizduotė tiesiog kunkuliavo, degė ir aš sukūriau vieną iš tų didžiųjų šedevrų. Ketvirtoje klasėje iš Mikaldos. Tai va toks santykis, va tai toks proveržis. Nereikia didelių pavyzdžių, nereikia daug spalvotų albumų, nereikia kolekcijos namuose paveldėtos senelių tėvų. Kartais užtenka va tokios iliustracijos. Įkvepiančios. Įdomu, kaip toliau nuo Mikaldos tavo žingsniai suko į meno pasaulį? Na, klasikinė istorija, taip pat kaip Michelangelo, taip pat kaip Rafaelio, aš nusprendžiau uždarbiauti iš meno. Jau būdamas kokioj šeštoj klasės, supratau, kad kaime trūksta šventųjų paveikslų. Ir pirmi iš džinsinės medžiagos, o tuo metu buvo madingi tokie marškiniai su spaustukais. Jie šviesdavo. Ir čia kišenė būdavo taip pat. Su atlankais. Tai aš tokius marškinius užsidirbau, nutapęs šventąjį paveikslą. Greičiausiai ten buvo Kristus, nešantis kryžių, plakamas budelių. Įrėminau kažkokius, ar iš lango rėmo padaręs rėmus. Ir kaimynams, man atrodo, diokai buvo, iškilmingai nunešiau ir gavau šitos marškinius. Jų pasiūtus, taip, jie siuva, jie uždarbiavo. Taip, karjera, tai nu, labai kryptinga. Taip, o toliau, jeigu jau kalbėsime apie paauglystę? Toliau tik tai geriau. Toliau vienas iš etapų, kad aš jau bandžiau įvairius žanrus, toj pačioj rėkyvos 8-metį mokykloj. Mokiausi blogai, taip, reikia pripažinti. Kiek pamenu savo piršto galus, jie visi buvo rašaluoti, marškiniai įsipešę, bet tai netrukdė vėl pasinerti tą patį meno pasaulį. Namuose kažkodėl aš mėgau piešti princesės, nežinau kodėl, bet princesės. Mokėjau taip suformuoti smailę nosytę ir įsivaizdavau, kad tokia princesė turi būti. Bet mokykloje, rėkyvos mokykloje, kokioje 7 klasėje, nusprendžiau išbandyti kitą žanrą, erotinius piešinius, nes jaučiau, kad yra paklausa. Ir dabar aš spėjau, kad greičiausia aš norėjau gal ir išsikovoti dėmesį, o gal ir siekiau autoritetų klasėje, nes, nu, kaip kitaip, nu, jeigu turi talentą, reikia kažką daryti. Ir aš pripiešiau sąsiuvinį erotinių tokių scenų. Jos labai keistai atrodė, nes aš anatomijos tuo metu nemokėjau. Ir mane pirmūnės įskundė, jos tą sąsiuvinį padavė mokytojai, pamokos metu, ji nubėgo su juo pas direktorė, direktorė įsikvietė mane, subėgo visi mokyklos mokytojai, pasibaisėjo varto tą sąsiuvinį, mano naują žanro išbandymą. Direktorė tvoja iš savo bato nusimovusi ir šiek tiek numuša mano kūrybinius impulsus 7 klasėje. Okay. Rekyvoje. Bet jie greit vėl atgyja ir aš keliauju toliau. Mano ankstyviausi prisiminimai apie tave 90-ųjų pradžioje, kada pats pradėjau lankytis jau dailės galerijoje ir parodų atidarymuose, vėliau įvairiausiose neformaliuose pakankamai naujo vėjo, sakykim, renginiuose, kur daug buvo įvairių tarpdisciplininių tokių vėjų. Na, tu buvai toks nešėjas, sakykim, naujovių toje erdvėje. Ar pat iš prigimties buvai save laikiai maištininku, buvai tarp tų maištininkų? Na, gal aš sąmoningai nesirinkau tos maištininko pozicijos, bet viskas taip susidėliojo, kad aš taip buvau, ne tai kad maištininkas, aš norėjau būti savim. Aš nenorėjau mokytis, tai ir kaip, ir gaunasi maištininkas, ar ne, jeigu neini į pamokas, jeigu bėgi iš pamokų, jeigu lipi per langą iš mokyklas. Aš nenorėjau grįžti laiku į namus, aš keliaudavau 5 kilometrus reikėdavo iki namų, 5, 6, 7 klasėje po 2-3 valandas, o kartais ir 4, nes reikėdavo aplankyti visas apleistas sodybas, visus kelius, nusausinti balas, kalbėti su paukščiais, gaudyti zuikius ir taip toliau. Nu, jeigu tai maištas, tai, bet kita vertus tai ne maištas, tai tiesiog tu nori gyventi va tą organišką tavo gyvenimą ir galų galėtų tampi maištininku ir priešininkų tai sistemai, tarkim, mokyklai, mokytojams, normoms, ten tėvų tais siklėms.
Ir taip, bet išsaugai tą be galo malonų pojūtį, kai tu būni savim ir po to jau gyvenime sieki to paties pojūčio išgyvenimo, tos savasties kūrybos, kuri po to persikelia į studijas, į kūrybą, į gyvenimą. Tai žinoma, kad aš perkeliau tos savo balų sausintojo, tokio savotiško melioratoriaus įgūdžius ir tarkim į studijas, kuomet aš mokiausi dailės institute, man būdavo neįdomios paskaitos, aš eidavau klausyti į Vilniaus universitetą. Klausydavosi Šliogerio, klausydavosi kitų be galo įdomių dėstytojų, tai irgi savotiškas maištas. Įdomu, toliau tęsiant tą mintį nuo dailės galerijos 90-ųjų ir ten vykusių naujų vėjų, kuriuos tu, manau, įnešiai. Ar tu tuometinės institucijos, prisimenant vis tiek Lietuvos kultūrinio gyvenimo, tokio nepriklausomos Lietuvos kultūrinio gyvenimo vis tiek pradžią ir dar tą postsovietinį šleifą, ar tau tekdavo eiti aiškintis į kažkokį tai vietinį kultūros skyrių, dėl ko kažkas kažkaip? Nebuvo labai įdomus, dabar nuobodus, be galo laikas, labai vienodas, labai sisteminis ir labai gerai organizuotas. Tuomet, žinoma, buvo chaosas, buvo kelios tikrovės, viena sovietinė, didžiulis šleifas, kita trauminė posovietinė, taip, kuri ta lūžio vis tiek karta buvo ir mūsų, ir po to visiškai nauja tikrovė, naujasis laukinis kapitalizmas, o čia visuomenė kenčia visas tas turbulencijas ir tos sukrėtimus, o menkai jaučia begalinį irgi tokį plyšimą. Ta socrealizmo arba kokio tylaus modernizmo tradicija baigėsi Lietuvoje, staiga atsiveria vakarų pasaulį su viso meno tendencijom ir judėjimais visais iš karto, sinchroniškai, o ne vienas po kito. Tai buvo tikrai tokia didžiulė trauma ir didžiulis sukrėtimas Lietuvos meno pasauliui. Man taip pat, aš iš karto per 2 metus tapau visų ryškiausių meno srovių ideologų, kurios formavosi 100 metų. Nu, tarkim, ten koks futurizmas, dadaizmas, surrealizmas, po to postmodernizmas, tapau tokiu prisiekusiu postmodernizmo ideologu, tokiu čia į Šiaulius ir atvykau po studijų. Ir žinoma, iš karto konfliktas su vietinė erdve, nes nu kaip čia aš dabar kaip su didžiulė vėliava tokia nešu šiuolaikinio meno, o čia mane pasitinka senieji mūsų nusipelnę menininkai, puikus žmonės, kurie nepripažįsta jokio akibrokšto, kurie jaunų menininką laikydavo iki 50 metų. Taip, ir net dabar šiek tiek yra tos tvarkos. Ir pirmas mano tekstas kultūros baruose apie Šiaulių metinę parodą, kuri vyko tuo metu grįžčiausia Vilniui, jis pasirodo, mane tyliai pasmerkė visi šiauliečiai menininkai, aš su pusė jų susipykstu, o jau man su jais reikia kartu gyventi mieste, o čia mano laisvo menotrinko tekstas pasirodė. Tokiais šiuolaikiniais, tarptautiniais kriterijais nusprendžiu vertinti vietinį šiauliečių meną. Dabar niekada to nedaryčiau. Dabar tas man menas žymiai kitaip atrodo, jisai be galo įdomus ir savitas, o man reikėjo jį va taip va supurtit, menininkai atsigaukite, keliaujam į avangardo progresą ir dar kažkur. Ne, dabar to nebedaryčiau. Ok. Ponė, jau sukasi tavo nuotraukos iš tavo portfolio ir norėčiau paklausti, ar tu pats save laikai slampinėtoju? Turiu omeny prancūzišką terminą flaneur. Na, taip. Taip, reikia pripažinti, kad man tas terminas be galo svarbus, aš jį daug kur naudojau ir daugybę kartų bandydavau įsijausti į tą slampinėtojo būseną, flaneur, tai žinot, va, tas Baudelero laikmetis 19 amžiaus vidurys, kada atsiranda industrinė fabrikų visuomenė suvienodėja, su biurokratėja ir su buržuazėja, tampa be galo nuobodi ir vienamatė. Kiekvieną žmogų galima nuspėti, kas jis toks pagal veiklą, pagal prie kokio jisai jau ten atsisėdo, kokio fabrike konvejerio. Ir atsiranda tuo metu va, ta bohema slampinėtojai, Baudleras ir visi, ir dar keli personažai, kurie nusprendžia nedirbti,
O tik stebėti, kaip keičiasi ir kaip siaubingai keičiasi visuomenė, kaip į plokštėje ir taip toliau. Jis stengiasi išlaikyti savo asmenybę, savastį tiesiog slampinėdami, tiesiog stebėdami per vitrinas, per kavinių langus tą visuomenę ir bandydami reflektuoti, kas vyksta. Tai Bodlero blojo gėlės ir yra vat, rezultatas, kad ne, aš neįsiu, nedirbsiu, nepriimsiu naujų normų, aš geriau degraduosiu, būsiu dekadentas prie kavinės, per langą žiūrėsiu ir išgyvensiu tą gilę melancholiją dėl nykstančio pasaulio. Tai žinoma, aš taikiau savo tokius vaidmenys, be abejo, aš daug valandų ir metų prasėdėjau prie to lango, medituodamas, pergyvendamas, pasinerdamas tą melancholiją, depresyvę būseną, bet dabar irgi to nedaryčiau, nes supratau, kad tai irgi buvo va toks, entuziazmas toks, to paties flanioro, slampinėtojo ir prisipaišyta savo kaukė arba vaidmuo, bet tai nėra blogai. Daugelį vaidmenų mums reikia išvaidinti, kitaip nieko nebus. Okay. Aš turėsiu vėliau iš to paties filosofo kitą klausimą išformuotą, bet dabar turiu dar vieną tokį, kaip Reineris Bankmanas pažymėjo 71-ais savo jau klasikinėme Los Andželo tyrime keturių ekologijų architektūrą. Jis rašo, kaip ir ankstesnės kartos intelektualai, kurie mokėsi italų kalbos, norėdami perskaityti Dante, o aš išmokau vairuoti, kad pažinčiau Los Andželą originalioje formoje. Tai pritempiant prie slampinėtojo, ar vaikščiojimas yra ta originalioji forma pažinti miestą ir aplinką? Aš manyčiau, kad taip, vis dėlto ta motorika, tas pats judėjimas, jis be galo svarbus, bet ne tik svarbus, kad persikelti iš vienos vietos į kitą, nueiti parduotuvę pas draugą, ar tik iki savo mašinos, ar tik tai praeiti turistiniu taku, ne. Aš labai, ilgai mokiausi vaikščioti iš tikrųjų ir tuose pačiuose Šiauliuose, vis plėsdamas teritoriją. Bet kodėl? Todėl, kad iš namų mane įstumė egzistencinis nerimas. Vienas paprastas dalykas, klausimas savo, ką aš čia veikiu? Vegetuoju, egzistuoju, laukiu mirties, kokia vat šito buvimo prasmė? Ir tas buvimas yra kiekvienam iš mūsų, kaip žmogiškai būtybei, nepakeliamas. Mes imamės bet kokios veiklos bėgdami nuo tos būsenos. Bet kartais tą būseną galima įsinešti į pačią artimiausią savo aplinką, savo gatvę, savo teritoriją, savo kvartalą. Ir vaikščioti su to klausimu, ką tu čia veiki, eidamas to šaligatvį, žiūrėdamas tą sieną, žiūrėdamas tą žolę, žiūrėdamas į tą bėgdamą katiną, į trupantį tinką, į praeivį, kuris eina pro tave. Ką jūs visi čia veikiate? Kokia viso to prasmė? Ir kada tu atsiriemi tokiu klausimu, kad ir į pačią artimiausią Šiaulių aplinką, tarkim, eidamas Šimšės gatvę, ne? Ar eidamas kur nors Zoknių apleisto Čikalovo miestelio gatvę, tu ir klausi savęs, ir brandini tą vaizdą, jis tau auga tavo akise, nes jisai ryškėja kartu su tavo įtampa egzistencinė, nes vis tiek tu eini ir galvoji, ir sakai savo, ką aš čia veikiu. Ir tada atsiveria visas siaubas to ir grožis to pačiu, to pačio buitiškiausio, kasdieniškiausio vaizdo, ir tuomet susidėlioja jau ir visą tai paveikslą, jau dėliojasi, kuriame ir yra galbūt jau tas, todėl mano sublime ir vadinasi visi ciklai, šitos mano baimės arba tos vilties arba nerimo sublimacija, perkelimas į tą vaizdą, kuris to nerimo įtampai susidėlioja tam tikrą reikalingą kompoziciją. Tai kaip ir šiuolaikiniai žmonės save sieja su aplinka ir kaip bando toje aplinkoje ir surasti savo atspindį. Ir iš to kyla klausimas, kaip tada tu formuoji savo serijas, ar jos daugiau tokias atsitiktinės reakcijos į momentus, ar tu eini labiau kryptingai turėdamas kažkokią idėją, noras analizuoti kažkokią mintį.
Na, aš dar vis dėlto pratęsiu dėl pasivaikščiojimo. Taip, aš vaikščioti Šiauliuose išmokau, žinoma, užsienyje. Be abejo, keliaudamas per įvairius miestus, šalis, miestelius, atrasdamas, kad tas pats nedidelis miestelis, ypač mėgstama pietų Italija, gali būti toks įdomus. Ir po to metu grįžęs į Šiaulius, galvoju, velnės, taigi ten taip įdomu, kodėl aš ten tiek laiko sugaišau tam pačiam tipiškiausiam miestelį ir atradau, kad jis man ir emocionaliai ir visai kitaip įdomus, kodėl aš ignoruoju iki šiol savo egzistenciškai svarbią aplinką, su kuria aš esu, kurioje įbūtintas, kartu su žmonėms, su jumis, kaip ir jūs vienas su kitu, įbūtinti šitoj vietoj, iš tos žemės. Išeinate į būtent toj teritorijoje, kiekviena iš mūsų tie vaikščiojimo takai susikerta ir formuoja nu, tam tikrą tinklą, tokią psichogeografiją. Ir kiekvienas iš mūsų to ir esame va, tapatus kažkuo savo ir aplinkai, kad esame beviltiškai ir likimiškai susieti su vienas su kitu, su daiktais, kasininkas su prekių vežėju, aš kaip pirkėjas. Su kaimynu sėdinčiu šalia kaviniai. Kartu dirbam, kartu mirštam ir jo labiau, kad aš gyvenu prie senųjų kapinių, tai man kiekviena diena taip primena, kad taip, mes kaip žemiečiai iš tos žemės augome, grįžtame čia ir tas toks trumpas pasivaikščiojimas, nu, jis turi turėti prasmę, mes ir ieškom jos, nu, kas vienas tiesiog kuo tvirtesnį namą statydamas, o aš klaidžiodamas ir ieškodamas atsakymų vaizde. Tu dažniausiai fotografuoji mobiliuoju fotoaparatu, nu, mobiliuoju telefonu ir keli pirmiausiai į socialinius tinklus. Kodėl toks pasirinkimas viešinti savo darbus? Tokia eiga? Na, aš turėjau du gerus veidrodinius fotoaparatus, juos paslėpiau kažkur. Viskas. Jie vis dėlto supratau, kad aš netapsiu fotografu. Jau tuo metu per daug buvo intensyvi virtualios erdvės ekspansija ir jos poveikis mūsų gyvenimams ir kūrybai ir bendravimui. Kad būdavo taip, kad aš fotografuoju gerų fotoaparatų nuotraukas, jas apdoroju po to ir keliu į socialinius tinklus. Tai po to aš galvoju, kodėl aš taip vargstu? Taigi yra tas pats mobilus telefonas, jis iškart duoda tą patį rezultatą. Jeigu tu matai, jeigu tau rūpi tikrovė, jeigu tau rūpi būties klausimai, tai tu vis tiek kalbėsi tik tuo vaizdu, ir, o kaip jisai sukurtas, netaip svarbu, jo labiau, kad aš nesiruošiau būti fotografas ar menkas, to jo savęs ir nelaikau ir nevadinu. Ir apie parodas negalvojau. Maniau, kad tai yra testinis va, toks mano projektas. Viskas, nugalėjo socialiniai tinklai, mes ten praleidžiam daugiausia laiko, tušiai beviltiškai. O kodėl nebandyti vis dėlto jo panaudoti nu, prasmingiau, kūrybiškiau? Ne, kodėl nekurti va, tokių kokių teminių ciklų, per kuriuos tau tikrovė atsiveria, arba tu pats savo aiškėjai? Nes nu, mechaniškai tai mes užprogramuoti, nuolat fotografuoti ir kelti vaizdus. Bet man tuomet kilo ir toks klausimas, o kaip pasipriešinti va, šitam instinktui naujam, suformuotam tų medijų korporacijų. Ir sakiau savo, viskas kaip menotrininkas, aš dabar naudosiu klasikinio meno kompozicijas, savo žinias ir bandysiu pačių pigiausių vaizdų instagraminių, nu, pačių beviltiškiausių ir su pačia beviltiškiausia priemonė, nes šiandien yra jokios optikos. Užmėgsi dialogą su meno istorija, su spalvų istorija, su kompozicijų, su mitų istorija. Ir va, tai mane suintrigavo ir man tai pasidarė įdomu, aš taip įklimpau į tai, kad sunku ir išlikti. Kas tau yra laikai? Kas man laikai? Nu, apie laikus tiek ir tiek jau knygų išleista. Laikas yra... Bet tau asmeniškai. Nu, man asmeniškai, matai, kaip... Kada jie atsiranda po tavo nuotraukom? Na, pirmiausia, aš nuotraukas keldavau tik į Instagramą, bet kadangi aš labai, nu, dažnai ir dabar naudoju Instagramą tikrai kaip savo kelionių ir savo tų kompozicijų dienoraštį,
aš keliu nuotraukas ne pagal Instagramo taisyklės, aš negaliu gauti laikų, nes aš keliu kompulsyviai, vienu metu daug, po to pauzę darau, nuotraukos nėra suvienodintos, kas yra būtina, nu, kad turėtum pastovius laikintojus. Tai jeigu yra laikų, jeigu yra komentaras gerai, bet dažniau aš gailiuosi tų žmonių, kurie stebi mane, nes tai yra nu, chaotiška mano praktika tokia. Bet kada aš jau pamatau, kad susigyvena su ta virtualia bendruomenė nuotrauka ir man jį tinka ir įsikomponuoja tą Instagram nerdę, tuomet aš jau ją keliu į Facebooką, ten jau mano nu, komanda ir sekėjų, ir draugų. Iš pareigos ar ne, bet jau jie ir laikina, ir komentuoja, ir aš esu be galo laimingas, ir suprantu, kad laikas yra šiuolaikinė moneta, kapitalas, valiuta, ir nieko čia nepadarysi. Be abejo, laikas yra, jeigu taip žiūrėti ekonominiais terminais, žinoma, kad tai yra šiuolaikinė valiuta, be abejo. Ir mainai, visi iš mūsų, nu koks skirtumas, kokiom dovanom mes keičiamės, ar prieš 1000 metų, ar dabar, ar prieš 50, kai nebuvo jokių laikų, vis tiek mes stengiamės vienas kitą nustebint, padovanot, apsikeisti informaciją, atsidėkot už kokią nors dovaną. Tai čia laikai nu, vat, yra tokia efemeriška, bet ta pati labai tradicinė mūsų buvimo kartu bendravimo forma. Man patiko prancūzų sociologo ir filosofo to Žano Budrero retorinių paralelių suvedimas tarp kino ekrano rėmo sulyginimo su mašinos lango rėmu, kaip jis kadruoja mums vaizdą naviguojant mieste. Atitinkamai, kada tu naviguoji, tu kadruoji vaizdą su savo telefonu. Todėl iš čia man kyla klausimas, tęsiant mintį apie socialinius tinklus. Ar manai, kad tavo fotografiniai ieškojimai ir tie slampinėjimai skatina irgi miesto pažinimą tavo sekėjams, šiaip žmonėms, kurie pamato tavo nuotraukas? Nu, manau, aš labai tikiuosi ir manau, kad taip. Ir pagaliau, o. Čia aš manau, kad salė yra Irmantas Kovaliovas. Kur jis yra? Irmantai. O, yra. Mano, aš nu, kaip ir galiu pavadinti į savo mokinių vis dėlto. Ir kai kuris į mane taip gražiai pralenkė, taip nustebina to tokio ir be galo subtilių kompozicijos pojūčių, bet už juos lypi dar ir jausmas, dar ir situacijos pažinimas, ir gatvės, darbovietės, išjautimas. Tai aš manau, kad, nu, įmanoma, vis dėlto tikrai neįmanoma, o būtina ir reikalinga ir nėra kito kelio mums tą savo artimiausią aplinką ar tolimesnę ir pažinti ir išgyventi kaip tik tai, vėl žiūrint tą patį vaizdą, tą patį tikrovės dublį, nes taip pat mes išgyvendavom savo, nu, žinot, yra tokia sąvoka, tas kolektyvinis kūnas, biologinis kūnas, giminės kūnas, kurį mes patirdavom ir išgyvendavom senose šeimos albumuose, taip? Ir viskas sugrįžta supratimas, kas yra tikrovė, kas yra geris blogis, kas yra seneliai, kas yra tėvai, ko aš buvau, ko tapau. Tai žinoma, kad tie vaizdai yra kaip šiuolaikinis ikonostasas, kaip altorius. Nieko tu nepadarysi, bažnyčiai jūs irgi nevaikštot, kaip ir aš. Mes turime kitą altorių, mes turime savo būtent nenutrūkstama vaizdų, gaminamų vaizdų srautą, per kurį ir bandom susivokti, kas mes tokie esame. Stebint tavo portfolio, matome įvairiausių vizualių kalbų išraiškas. Ar tos inspiracijos ateina iš tavo kaip meno teoretikos sukauptų žinių? Nu, bet nu, dabar šitas vaizdas, kur matot, tai jis padarytas vienoje šiuolaikinio meno centre, kur ta mergaitė, taip pat. Tai žinoma, viskas persikloja. Čia yra dvi žiūrovės, bet man buvo svarbu jų emocijos, jų profilis. Ir čia vieno tokio vienos menko kūrinys. Irgi didžiulė fotografija su tokia sužalota paauglė. Ir ta nuotrauka spalvota, atrodo tu natūraliai labai baisi, bet kai tu padarai juodai baltą ir sukuri va tokią siurrealistinę erdvę, man tai yra įdomu, nes aš čia derinu šiuolaikinį meną, meno istoriją, aišku, savo keliones ir savo išgyvenimus,
begalinių daug valandų juk praleista muziejuose ir todėl tų vaizdų tokių irgi daug. Tai taip persikloja viskas ir meno istorija, ir tavo paties patyrimai, ir tokia hibridinė tikrovė galvas. Toliau, žiūrint į tavo portfolio, aš labai daug matau grafikos ir plakatiškų elementų. Ar turi kažkokius mėgstamus kūrėjus, kurie dažnai tau kaip ir iškyla ar sąmoningai, ar nesąmoningai formuojant kadrą, ar pasirenkant kažkokį tai objektą? Na, palaikyk tą vaizdą. Aš kaip menotrininkas, aš negaliu laikyti savęs menininku. Aš visą gyvenimą kalbinau kitus, mane dabar Eugenijus kalbina, aš jaučiuosi taip savo. Ir aš rašiau apie kitus, aš išleidau 3 knygas apie vaizduojamą meną ir vieną apie fotografiją. Ir kam man po to persilaužti ir fotografuoti, tai yra blogai, tai yra sunku. Nes tu prisimi vaidmenį, kurį tu visą gyvenimą tyrinėjai. Ir tu jau žinai, kas tai yra iš tikrųjų. Tu jau žinai tą visą pamušalą, kas slepiasi už kūrybos, meninko veiklos. Tai yra, tėvai, neleiskit vaikų į meno studijas. Bet jeigu norit su jais įdomiai bendrauti, leiskit. Tai ir nėra paprasta. Ir todėl aš ir pasislėpiau iš karto tose socialinėse tinkluose. Ir nenorėjau parodų daryti, bet jeigu grįžtant prie tos fotografijos dėl kompozicijos, taip, aš sakydavau dažnai, prieidamas prie kokio Treigio, Trimako ar Lukio, sakau, dabar aš fotografuosiu kaip tu, vat šitą mėnesį, po to kitą. Aš joks fotografas, aš tiesiog pasitelkiu tą vizualią kalbą ir ją išnaudoju. Bet kita vertus, kad gimtų vat tokia fotografija gera, vat reikia vis dėlto, kad tikrovė tau padėtų ir kad būtų akis, aišku, nušlifuota tų vaizdų. Ir dar reikia mūzos, į medį įsikibusi, palinkusi. Patricija, mano bendražygė. Tai Patricija vis dėlto mašinų transporto srautas buvo didelis, ji nuėjo į kitą gatvės pusę, čia yra Mo muziejus, aš pamačiau tą medį palinkusi, ir sakau, Patricija, įsikipk į tą medį, va taip, pasiremkite, jūs pabūkit kartu. Ir kaip matote, ėjo žmogus, ir jo galva gavosi va to kvadratu. Tai žinoma, tokio dalyko nepakartosi. Taip, tai yra jau tai yra to lemiamo momento klasika. Tai kai vat pavyksta, ir dar tą mašiną užleidau dėl kompozicijos, nes buvo dar kiti kadrai be šitos mašinos, jis suteikia dinamiką, judėjimą. O figūra ir medis suteikia stabilumą ir tokią archetipinę ramybę. O ta einanti figūra sukuria siurrealistinę būseną. Ir vat visi tie elementai grafiniai, vat būtent grafiniai susidėlioja ir triguba būsena, sakykim. Tai žinoma, kad, bet tu eidamas gatvė, jau matydamas tą medį ir sustojimą, jau tu galvoji dėlioji, kaip tai galėtų būti. Vis tiek turi būti supratimas, kad visi tie atsitiktiniai dalykai gali sulipti į visumą. Bet kartais sulimpa taip sėkmingai, tai vat, na ir taip. Netgi turiu tokią Susan Sontag citatą. Sontag sujungė surrealizmą ir fotografiją skyriuje melancholijos objektai. Autorė pakankamai kritiška yra šiaip surrealizmo judėjimui. Tačiau ir suranda, kad surrealistų prieiga prie tikrovės yra labai panašiai į fotografų. Sontag įtikinėja, kad fotografinis įrašas tikrų objektų sukuria surrealių rezultatų, todėl kad fotografija susiaurina regėjimo lauką, sukoncentruoja dėmesį į pateiktą objektą ir naujai kuria tikrovę. Sutinkėjai su ta fraze? Nes man išplaukė iš to pasakojimo, kad dabar papasakojai. Šiaip mane baugina tai, kad ar jums taip nebūna, kad išeini kartais, vat, kai yra gera nuotaika, gera būsena, išeini, bet kur ar vyksti, keliauji, matai, kad pasaulis normalus ir žmonės, viskas tvarkoja. Bet kitą dieną tu matai, kad kažkas ne taip. Kiekvienas žmogus kaip kažkokia keistenybė, nesuvokiama būtybė, tavo paties būsenas irgi klaidžia, daiktai nesueina tarpusavį, viskas yra galų gale blogai, net tie mūsų gerbiami statybininkai, kurie dabar kloja plyteles,
žiūrėk, viena jau krypsta ir tai reiškia, kad kažkokias linktis požeminės visas mūsų žmogiškas pastangas galų galės sugriaus. Ir tuomet tu atsiriemi į kokią nors 50 metų plytelę, kaip nors keistai nuzulint arba padėta, kad galima būtų balą peršokti, ją fotografuoji ir matai joje visų mūsų bėdų simbolį, visą mūsų, nu kaip, neišbaigtumo, netobulumo išraišką. Mūsų tas bergždžias pastangas sukurti va šitam pasaulyje kažkokią, nu, universalią tvarką, kurios mes siekiame, nuolat planuojame, rašome, darome, statome ir galų gale vis tiek viskas griūva ir vėl viską darom iš naujo, tai geriau jau kartais stebėti šitą griūtį, šitą nyksmą, šitą trapumą, jį perskaityti kaip gyvenimo poeziją, nu kaip labai prasmingą, o ne įsikipti į kažkokius išbaigtus dalykus. Tai šiuo atveju be abejo pats smulkiausias dalykas, pati mažiausia detalė, du lietvamžiai kreivai suleisti, suvesti, jie yra surrealistiniai, taip jie yra virš realybės. Mes tos realybės nevaldome, ji mus valdo per atsitiktinumą, per neišbaigtumą, netobulumą. Mes galime tik tai, nu, vis bandyti tos pamažius ištiesinti kažkaip. Užsiminėjai anksčiau, kad turėjai va, pirmą parodą, jeigu teisingai žinau, kada pristatėjai jau nebe virtualioje erdvėje savo darbus. Kaip tau pačiam po parodos pasikeitė požiūris į savo darbus, kada juos jau pamatėjai ne kaip atskirus kadrus mažame ekrane, bet iškabintus erdvėje? Na, tikrai pasikeitė, bet dar reikia vis dėlto tokį, na, vat, posakį šiek tiek į šoną. Mes esame tarp Sutkaus darbų, tarp be galo talentingo žmogaus, tarp maestro. Mes jį vadiname maestro, nors jisai tas fotografijas kūrė ir visai jaunas būdamas, ir lakstė entuziastingai per lietų, paskui gražias moteris Vilniaus aištėmis. Ir dabar tai mums estetikos tokie šedevrai, o iš tikrųjų tai jis gyveno, tiesiog pulsavo savo tą be galo kūrybišką ir tuo pačiu instinktyvų labai gyvenimą. Jis labai, nu, aš matau iš nuotraukų, jis be galo tiksliai ir labai giliai jaučia žmogaus kvepavimą, žmogaus gyvenimą, būtent tą virpančią lastelę, kuri čia pat gimsta ir miršta, kaip ir dabar mūsų kūnai, ar ne, kiekvieną akimirką. Tai ir kada nuimti Sutkaus darbai ir mano šitas skaidrės rodomas, nu žinot, kaip aš turiu jaustis, nu, gerai, kad Sutkus nežino greičiausiai, nematysis šitos instaliacijos Šiaulių muziejų, kurį aš be galo myliu, apie muziejų irgi galima būtų pasakyti, nes jis man įtaką irgi padarė dėl fotografijos, o dėl išspausdintų darbų taip, paroda buvo Vilniaus rotušėje didžiulė ir nu, mano, tai ką mes matome tame ekrane, mes matome tą kvadratėlį, kuris nieko bendro neturi su spausdintu darbu didelio formato, tai yra visiškai kita informacija ir kita emocija, kitam vartojimui skirta. Ir kaip matot, dabar kokios Sutkaus fotografijos, jos vėl visiškai kita teikia tą fizinį išgyvenimą vaizdo. Tai ir projekcija, jis nieko bendro neturi su fotografija, nes tai yra laikina, tai yra informacija apie vaizdą. Mes tiesiog pasižiūrime, nu, dabar mes informuojam apie mano fotografijas, o ką tai bendro turi, kokio formato jis iš tikrųjų turi būti. Tai žinoma, adekvačiausias formatas, kad autorius ar kuratorius parenka formatą ir spausdina, ir pasportas, ir rėmas turi būti atinkamas, tada pranešimas yra tas fizinis vaizdo, galbūt, nu, fotografinė tokia prasme, gal tikriausias. Tai aš kaip supratau, kad vis dėlto reikia daryti parodas, tai per metus padariau 6. Gerai. Turiu labai tradicinį klausimą, kurį visada klausinėjau per portfolio peržiūras. Kaip apskritai fotografija atkeliavo į tavo gyvenimą, ne kaip teorinė analizų laukas, bet prisimeni savo pirmosius prisilietimus prie fotografijos? Nu, vat, taip, todėl fotografijos muziejų ir paminėjau.
Aišku, kaip aš minėjau, kad namuose nebuvo daug knygų, bet buvo šeiminiai fotografijos albumai. Jie buvo sudėti į tokią senovišką medinę dėžę, irgi tokią imituojančią albumą. Toj dėžėje buvo kokie 4 albumai, o ten ir seneliai, ir proseneliai, ir giminės, ir visos laidotuvės, ir visos krikštynos, ir vestuvės, ir nuotraukos, kurių jau nebeprisiminė nei mano seneliai, nei tėvai, kas tai yra. Ir vaikystėje, kai tėvai išvažiuodavo su motociklu greičiausia į pakapę, kino filmo, palikdavo mus vienus namuose, būdavo neramu ir baisu. Ir aš pamenu, kad aš ieškodavau paguodos ir nusiraminimo, lipdamas ant spintos ir imdamas tos albumus. Ir juos vartydavau ir aš nugrimzdavau į tos kitus laikus, kitus žmonės, kitus pasaulius. Ir man tai teikia didžiulį emocinį tokį malonumą ir kažkokį labai prasmingą laiko leidimą. Mane apimdavo graudulys, mane ištikdavo katarsis, kaip sako menotrininkai matyt. Nes aš išgyvenau kažką va tokio, kas nėra mano čia ir dabar pasaulis. Manau, kad tą visi yra patyrę santykiai su vaizdais. Šitą aš prisimenu, po to kitas šuolis buvo greičiausia. Tai va tas, taip, tas sukrėtimas, vis dėlto jis man ir liko. Ir vienoje iš pirmų konferencijų prieš daug metų šia Šiaulių fotografijos muziejuje aš išdrįsau pateikti savo tezės ir dalyvauti su pranešimu, bet būtent egzistenciškai kalbėdamas apie vaizdą, o ne menotrininkiškai. Kaip jisai mane sukrėtė, kaip jis mane išjudino mano esybę, ir pakeitė. Ir aš ten suformulavau kažką, vat būtų įdomu pažiūrėti, ką aš ten priešiu. Ir sudalyvau toj konferencijoje ir čia besąlygiškai yra Šiaulių fotografijos muziejaus įtaka man kaip asmenybei, mano brandai, nes aš prisimenu ir matytas visas parodas čia, ir dramatiškas, ir aktus pirmą kartą pamačiau čia. Be abejo, tai buvo Dichavičius. Žiedai tarp žiedų. Ir manau, kad daugeliui šiauliečiams ta vizualinė kultūra yra svarbi ir yra daug svarbesnė negu kitų miestų gyventojams, nes per šitą muziejų mes prisiliečiame, patiriame tą vaizdų pasaulį giliau ir asmeniškiau ir turim galimybę tiesiog, ką aš irgi turėjau. Tai ir vienas iš pirmųjų straipsnių apie fotografiją, apie Algimanto Aleksandravičiaus fotografijas, buvo būtent apie parodą vykusią šitą muziejui. Taip. Bet dar norėtųsi vis dėlto paskatinti, papasakoti asmeninę prisilietimą. Turiu omeny, kad ne, kaip minėjau, ne analizų laukas, bet pačiam paimti aparatą ir jau pradėti savo fotografinę praktiką. Manau, kad mano kartos žmonės visi fotografavo, visi turėjo didintuvus, visi turėjo ryškalus, pirkdavom čia Šiauliuose ant kampinės tokios kampiniai parduotuviai visas tas priemonės, nes buvo būreliai, buvo labai skatinamas tas fotografinis veiksmas, kaip auklėjamasis gal, kaip toks užimtumo ir turėjome su broliu Fedus, tai be abejo, turėjom visus didintuvus. Bet man kažkaip ten mažiau sekėsi. Man vis išeidavo ten juodas tas vaizdas. Nu nekaip. O jis išmoko fotografuoti ir jis nusprendė vestis mūsų šuns, kurio vardas buvo, atrodo, Šarikas, dienoraštį. Sąsiuvinys, jis fotografuoja kiekvieną dieną šunį ir aprašo, ką jis veikia. Nu, jis turėjo tokį pomėgį. Po to jis įstojo į Žemės ūkio akademiją, be abejo. Tai jis kaip ir sėkmingesnis buvo už mane fotografas, tai, nu, vat pirmas, bet toks pirmas prisilietimas. Okei, noriu dar sugrįžti. Taip, po to vis dėlto buvo tie fotoaparatai, buvo ir geresni, bet jau tuo metu iš karto atsirado fototelyje ir aš nešdavau juostelės į fototelyje be abejo, nes spalvotos nuotraukos. Ir labai nerimaudavau, nes visokių nunešdavau tų juostų.
galvoju, kaip pažiūrės, kaip sureaguos. O ką dažniausiai fotografavai? Nu, kažką keista, nu, paprastai tariant. Būdavo ir erotinių, aišku, motyvų, būdavo abstrakčių kompozicijų, buvo kažkokių nesąmonių. Ir tai iškrisdavo visiškai iš tų fotoatelienų formato. Ir aš galvoju, nu tiek to, gal čia praeis kaip mums. Dabartinėme tavo portfolio labai retai galima sutikti žmonės. Ir apskritai, žmogų nufotografuoti, na, manau, kad daugumai fotografai yra nemankas darbas su savim prieiti. Kas tave kartais, kada norėtum galbūt įterpti žmogų į savo kompoziciją, sustabdo, apart mūzos, kada jie atsirando, kadre. Turiu menį, kada prie svetimo žmogaus, kas stabdo tave prieiti? Na, stabdo tai, kas stabdo ir mus visus prieiti prie kito žmogaus. Didžiausia drama yra kitas žmogus ir išbandymas, bet kur, ar perėjoje, ar traukininio vagone, ar lėktuve, ar laukiamojoje kokioj salėje, kada mes priversti ilgiau pabūti svetimi žmonės vienoje vietoje, uždaroje patalpoje, arba pakeliui mes nerimaujame, mes prarandam savo balansą tam tikrą egzistencinį ir visokį kitokį, psichofiziologinį. Tai žinoma, kad prieiti prie kito žmogaus svetimo, jį fotografuoti, yra didžiulė meistrystė ir talentas ir dovana, ko negali daryti be galo daug fotografų, todėl jie fotografuoja visiškai kitus dalykus. Na va, Sutkus, matot, vien tik tai žmonės ir jisai tiesiog lenda, skverbiasi kaip vampyras į kito žmogaus pasaulį, jo emocijas, jis ieško tos akimirkos, kada ta emocija ir bus pati iškalbingiausia. Bet tiesą pasakius, nu, man asmeniškai tai nėra aktualu. Man nu, žymiai aktualiau, va, tarkim, va, tie yra trys vartai. Aš matau, čia ir matau žmonės, matau, kaip jie juos statė, kokie buvo sutrikę, kažkur kažką paliko. Aš matau jų gyvenimus, kurie įsiplėtoja daug plačiau, negu vienas portretas su viena emocija. Man ta emocija vis dėlto yra neiškalbinga. Aš kokie nors detaliai architektūriniai daugeliu atveju matau daugiau žmonių, kultūros, atminties problemų, negu, tarkim, portrete. Priminsiu dar, kad vienas iš pirmųjų portretistų, koks, nu, kad ir tas pats Nadaras ar kiti 19 amžiaus portretistai, jie suvokė, kad jie niekaip negali savo portreto sukurti. Jie fotografuodavo save iš daugybės pozicijų, nu, kaip dabar skanuojamas galvas. 60 nuotraukų. Vos, ir vat, sukant, nes galvodavo, kad aha, dabar jeigu aš apsuksiu savo galvą, vat, aplink jos ašį, tai gal aš ir ten būsiu, vat, tikras. Ne, tik fragmentas, tik emocija. Tai man tokias struktūras, kurios išreiškia mūsų tą katastrofišką, tokia sujaukta tikrovė, kada pereinama į jau į tą šiuolaikinį globalų kapitalizmą. Aš per tas architektūrinės detalės tai tiesiog matau, aš pergyvenu, aš fiksuoju ir man tai ir yra žmonių gyvenimas, o ne jų. Slampinėjant po įvairius urbanistinius ir užkampius, ar buvo kas paprašė cigaretės? Na, turiu omeny kuriozinį situaciją. Na, būna dažnai kuriozinių, nu, tarkim, vat, anatomijos muziejai, čia yra Florencijos, bet buvau Turino anatomijos muziejai ir ten buvo tikrai draudžiama fotografuot ir su Patricija sugalvojom visą istoriją, kaip užmaskuoti mano fotografavimą, kaip atitraukti dėmesį nuo budėtojo, kaip pasislėpti už kolonas, kaip. Tai dar ką aš noriu pasakyti, kad tos nuotraukos, nu, negimsta irgi taip paprastai. Arba čia, tarkim, jeigu Florencijos muziejus, tai reikėjo praeiti visą medicinos fakultetą, profesorių kabinetus ir, aišku, visą savo eiseną ir laikyseną vaidinti, kad tu čia gal, nu, doktorantas koks medicinos ar dar. Tai ir nuolat reikia įveikti šitas kliūtis, bet kad kas nors vytųsi su plyta arba
kuoka, to nėra buvę, nors ropštis daug kur labai sudėtingai reikia, be abejo, dėl to kadro. Girdžiu, kad smalsumas ir fotografija iš tikrųjų atidaro daug durų. Ir ar nuveda į tos pačius užkampus, ar ne? Manau, kad taip. Manau, kad tas kiekvienas vaizdas, nu, vis tiek, aš taip suprantu, kad kiekvienas mes galim pasiimti vaizdų. Jų yra be galo įdomių ir labai ryškių, kurie galėtų kurti mūsų kaip menininkų biografijas. Bet jis yra toli, jis yra už daugybės spynų, už kliučių ir tas kliūtis reikia vieną po kitos įveikti ir tik žingeidumas, tik smalsumas gali padėti tau kažkur važiuoti, keliauti, eiti 25 km ten ir ieškoti vat, to, kas atrodo vat, tavo yra tas paslėptas, tas sekretas, tas vaizdas. Jo labiau, kad tu iš meno istorijos, iš kultūros istorijos žinai, kad jisai kažkur tikrai yra. Jo verta ieškoti to savo nu, brangakmenį, vadinkim. Čia gatvės manekenas Neapolį. Iškart vat, pagal tą manekeno būklę matom taip, kokia ir Neapolio gatvės kultūra ir atmosfera. Įdomu sužinoti, koks kritikas gyvena tavyje? Savo vaizdų? Mhm. Kaip aš dabar savikritiškai vertinu savo kūrimą? Na, aš turiu tokį, atleiskit, bet tikrai drovumo instinktą. Kai išleidau savo pirmą, kai buvo išleista pirma knyga apie postmodernizmą interpretacijos, ar kaip, apie vizualinį kultūrą skirtą, kai aš ją pamačiau vitrinoje knyginę, vietoj to, kad aš pristatinėčiau ją, dalinčiau, dovanočiau ir džiaugčiausi, aš padariau tokį lanką, galvoju, nu ne, mano knyga, knyginė vitrinai, nu nesąmonė, nu, negali būti mano knyga knyginė, ne, reikia eiti pro šalį, ne, nematau. Tai su vaizdais irgi taip pat, kadangi jie man svarbus spręsti mano paties būties klausimus, ir lemiamus, lemtingus, niekas jų neįspręs, kaip ir jūsų, tai man netaip svarbu tas vertinimas. Ir kai tik mane geriau vertina ir pasiūlo mano kolegos menotrininkai, tai yra didžiausias vertinimas, ir sako, va, aš noriu parašyti tekstą, parašo puikų tekstą, renk parodą ir taip toliau, palaiko ir domisi, tai nu, man labai džiugu, bet man tai jau nebesvarbu. Nes vis dėlto aš su tais vaizdais rezgiu savo labai svarbų dialogą apie savo paties gyvenimą ir likimą. Aš ieškau labai, man pačiam asmeniškai svarbių atsakymų mano gyvenime. Ir todėl tie estetiniai, menotyriniai vertinimai, dar kažkas jau nebe taip aktualu. Nu, antras planas, sakykim taip. Bet labai malonas. įdomu išgirsti dar turbūt ir apie patį fotografinį procesą. Kiek prie pačio... Pačia šita skulptūra, čia Münchenas, fašistinė skulptūra, tilto, tai aš čia lipau per kažkokius erškėčius, slinkau, kad aš žinojau, kad nugara turi būti graži labai, labai įdomi. O visi mato tik tai ant fas, ar ne, tą skulptūrą. Tai aš nusileidau kažkur į upės vagą, po to kilau, lipau, šokinėjau kaip idiotas. Atrodo, nu, pakankamai menotrininkas atvažiavo tyrinėti Müncheno muziejų. O tai, bet kaip matot, ta nugara gyva, ar ne, jinai ėdama laiko į tokią vat kresną ir jau tos gyvžolės, jie visai doroja. Tai man labai čia svarbu tas gyvo, negyvo santykis. Ir sekanti, kur yra, kas žinote, ar ne, kas žinote, tai žinote, bet kas buvote prie Šiaulių yra atominių bombų galvučių saugykla pleista. Kas ten buvo, pakelkit rankas. 1, 2, 3, 4, o, Šiauliečiai, toks objektas. Kur jūsų smalsumas? Tai jūs galėjote tas nuotraukas visas pasidaryti. Tai šitas muliažas, jis yra būtent iš ten
yra neįtikėtinos architektūros šaltojo karo laikų statiniai čia važiuojant link kairių į kairę pusę. Ir ten matyt vyksta treniruotės, ar ne, tų, kurie šaudo iš kažko. Ir, vat, ir tokia dramatiška, liūdna ir bjauri ir baisi kompozicija, bet ji man labai svarbi, nes nu, irgi čia toks laiko atspindys. Paminėjau fotografinį procesą, man įdomu, kiek daug tu fotografuoji kadrų prie vieno objekto, kuris tave patraukia dėmesį vienai par kitaip. Na, aplink šitą aš vaikščiojau, aplink ieškojau kadro, nu 12 kadrų gal yra taip. Bet jisai jau įstatiškas ir tu gali jau lengviau iš karto žinot, kokios diagonalės turi būti, kad nefotografuoti be abejo kaip nors tik iš viršaus arba tik tai horizontaliai. Apskritai, kas tau yra gera fotografija? Man gera fotografija... Nu, be abejo gyvas kalbantis vaizdas. Aš labai vertinu visų rūšių fotografiją, ir klasikinę fotografiją, ir 19 amžiaus, ir piktorealistinę, ir šiuolaikinę. Aš pats nepretenduoju į daugybę fotografijos žanrų, nes aš pasirinkau tik tai vieną, patį elementariausią ir paprasčiausią, tik maksimaliai stengiuosi iš jo kažką išgauti. O gera fotografija, nu be abejo tokia, kada tu pamatai ją ir tu atsiloši ir esi sujaudintas, sukrėstas, nes pamatai tai, ko visiškai nesitikėjai ir tau ji vis dėlto sukuria tam tikrą emocinį lauką. Nežiūri vien tik kaip į paveikslėlį, o persmelkia, nu, persmelkia gyvybę, be abejo. Nes kam tas vaizdas, jeigu jisai tik tai va, taip cirkuliuoja ir neužmesga su mumis to asmeninio santykio. Arba šitas, vat. Čia Mažvydo bibliotekoje senelis, kuris ateina ne skaityti be abejo knygų, o šiltai pamiegoti tam patokiam krėslė. Ir aš matau čia va, tą dramą šiuolaikinių bibliotekų, kurios tampa socialiniais tokiais centrais, prieglaudomis taip senelių vietomis, kur jie tiesiog šildosi. Ir ta šiuolaikinė architektūra, šiuolaikinis dizainas ir šiuolaikinė mūsų tikrovė, tas disonansas, skausmingas, egzistencinis, kuris man ir svarbiausias va, tam vaizde, tai ir yra nu, man fotografija. Ar tavo galvoje yra kažkoks vidinis archyvas, sakykime, serijų, kurias tu nuolat turi galvoje ir kada ieškai kadro, galvoje, aha, šita tiks man tęsiant tą seriją, ar tai daugiau atsitiktiniai? Nu, aš taip galvoju, kad kiekvienas iš mūsų tik ką nors darydamas suvokiame, ko mes norim arba ko mes siekiame. Vat aš matau ir fotografų daug čia. Tai jūs irgi žinote, kad neįmanoma nu, nusibrėžus tam tikrą tikslą, jo siekiant kažko iš esmės neprarast, nes pačiam ieškojimo procese tu gali daug ką aptikti. Tai aš irgi taip kelis metus fotografuodamas tik pamačiau, kas išryškėja, kas man yra svarbu, kur mano ribotumas be abejo, kur mano privalumas gal, ir kur, kaip gali tos fotografijos dėliotis į kokius pasakojimus. Ir jau po tų kokių 6 metų, jau sąmoningai, kaip tu sakai, kartais pagalvoju, o ten jau yra man tokia linija, o ir šitą dar prijungsiu. Ok, įdomu. Prisimenant pokalbį apie socialinius tinklus, tikiu, kad ir pats pakankamai daug juose naviguoji. Kada pamatai žmogų, kuris na, kurio fotografija tau na, veža, patinka, na, sakykime, gal ir neturi daug sekėjų, ar kuri kažkokį dialogą norėdamas galbūt ir pasidalinti savo, kad ir teoriniam žiniom, ar kaip sakant, padėti šlifuoti, na, vyksta, kuri tokį dialogą, ar tai lieka vis dar stebėtojai, nu, laikaisi save kaip stebėtojas? Ne, vis dėlto aš dar įsipareigojęs esu ir kaip kuratorius, kaip menotrininkas, be viso kito, tai prieš jau kelis metus, prieš daug metų, aš dabar negaliu tiksliai pasakyti, kai tik atsirado Facebookas ir atsirado profilio nuotraukos,
Tai aš Šiaulių dailės galerijoje surengiau grupinę parodą, atrinkau būtent profilio nuotraukas tų žmonių, kurie man pasirodė įdomus, nes aš supratau, kad jie kurdami savo profilio nuotraukas tampa kūrybiški, tampa meniški, nes jie ieško jau savo to vizualaus tapatumo. Jo, ir jie tiesiog yra kaip ir, nu, tos technologijos ir ta aplinka mus visus verčia būti meniškesniais. Ir kiekvieną dieną mes iš tikrųjų tobulėjame labai greitai. Ir tikrai mes ugdome ir estetinį savo skonį, ir vaizdų interpretacijas tobulinam kiekvieną dieną. Tai man svarbu ir tai aš stebiu be abejo. O šiaip, nu kaip, taip yra visas ratas, visas tinklas, bendravom, kita vertus, aš Instagram'e daug labai galerijų turiu ir atsirenku ir išsisaugau ir po to studijuoju ir tas nuotraukas, nes niekaip nesuprantu, kaip taip gerai galima padaryti. Tuomet aš jau kreipiuosi į autorių, kuris sužavėjo. Judant link pabaigos, aš turiu tokį keistą klausimą. Tau labiau patinka katės ar šunis? Greičiausia katės, bet klausimas yra labai kreivas man kaip kaimiečiui buvusiam, nes mūsų namuose lygiaverčiai buvo ir visada būdavo du šunys, dvi katės ir daugybė kitų visokių gyvūnų. Tai ir sudaro tą pilnatvę, organiką. Čia turi būti šuo, čia turi būti katės iš tikrųjų, taip kad nesipuikuokit tik tai vien šunim arba katim. Čia yra visiškai nauja, kaip suprantat, čia yra urbanistinio jau tos kultūros dalykai. O iš kur atėjo, kad ne ir šunys, tai žinote, jie turi būti kartu. Norėčiau pabaigai be abejo suteikti galimybę ir auditorijai paklausti klausimų. Tikiu, kad atsirado ne vienas. Prašom, kas norėtume. Nejaugiai. Va, prašom, garsiai tik tai sveikim, galim. Kiek yra nuotraukos redaguotos, pavyzdžiui, į socialinius tinklus dedat, ar jūs redaguojat tas pačias nuotraukas, ar dedat tokį vaizdą, kokį pamatai? Kiekvienas Sutkaus fotografija yra redaguota, taip kad ir dar kaip. Nors atrodo tikrai tobulai, bet jau vien, kad yra juodai balta, tai yra visiškai nebe tikrovė, tai yra visiškai perkeista tikrovė, kita be abejo. Nėra tokio tikrovės, nėra tokio pasaulio. Tai žinoma, kiekviena mano nuotrauka, nu taip, kiekviena yra redaguota. Bet kad, kai aš sau pasakiau, kad aš esu ne fotografas, o instagramininkas, aš sau pasakiau, kad fotografuosiu tik kvadratu ir naudosiu tik instagramo efektus. Kelis elementariausius, tai ir dariau daug metų, bet po to atsirado stačiakampis formatas ir man viskas sujaukė ir dabar aš jau nebežinau, ką daryti, ar fotografuoti, ar likti prie kvadrato. Bet kadangi sunkiau kvadrate suvaldyti vaizdą, tai likau prie kvadrato. O šiaip, nu, kas man svarbiausia, aš jau fotografuodamas matau, kad šitas vaizdas va, yra toks, kurį reikės būtinai sutvarkyti. Bet svarbiausia, rasti tą vaizdą, kurį būtent taip reikia sutvarkyti. Tu fotografuodamas žinai, kad čia bus juodai balta nuotrauka. Kitą vaizdą fotografuodamas tiksliai žinai, kad čia reikės spalvas derinti. Dar kita, nu, kokia linijinė kompozicija. Tai taip, kiekvienas, taip, čia yra, nu, ne fotografija, čia yra fotografika, be abejo, jeigu taip jau žiūrėt. Dar prašom. Drąsiau. Labai užtempiam, jau viskas, jau einam miegoti. Ne, miegoti, einam ačiū visiems naktinėti. Einam džiazuoti. Ačiū jums dėmesį.